sveiki visi. Nu ką, einam Gionių slėniu. Yra daug tokių visokių figūrų. Vaizdai nuostabus čia. Kur mano brangioji, va, iš paskos, pamajokai tule. Realis pagavo zuikį. Ir nešasi turbūt kažkur į savo lapės guolis. O gal meškos. Vaizdai nuostabus čia. Apačių upelis. Toliau vaikštam po Gionių slėnį. Yra kur pasivaikščioti, vaizdai nuostabus. Kalnai, upeliai. Trūksta tik tai čiulbiančių paukščiukų. Žiogų Edita sako. O šiaip gražu labai. Va, koks vaizdelis. Einam toliau. Toks kalnelis labai didelis. Toks upelis kaip visada. Lengvas pakilimas su gražiais vaizdais. Gerai. Einam. Kas tingi, gali važiuoti transporto. Bet mes netingim, mes varom. Mes iš Lietuvos, mes stiprus. Yra gan populiaru su džipais važiuoti. Kažkas tingi, kažkas netingi. Mes netingim, mes stiprus veikrus. Ane, Tule? Kaip tu? Džipai toliau važiuoja. Bet vaizdai nuostabus. Ką grįžtame mes atėjom. Nenustojam filmuot grožio. Kažkam nekaršta, bet mums jau karšta. Jau upeliai bėga. Jau atvarom prie savo finišo. Kur ten. Na ką, viena komanda pasiruošus. Plaukti gilyn. Kiekvienam duoda gidą. Ir plaukti gilyn kanjonu. Na ką, mergaitė ruošiasi šokti į vandenuką, kuris 15 laipsnių šilumos. Ne toks šaltas, bet mergaitė jaudinasi. Oba! Jaunuolė. Yra du variantai. Vienas su valtim, kitas gali pats bandyti praeiti visą. Bet vanduo visokas. Jinai kažko nenori. Atgal plaukia. Žuvyčių daug. Pamatė mus. Priplaukė visos. Alkanos turbūt. Panelė ryžasi plaukti toliau. Visokas pasakysim. 15, bet jeigu atvarėm, reikia bandyti. Bandau.
Na kągi, draugai, prisėdam pailsėt. Jau užsimaudėm. Čia dar suradom vieną vietą, kur galim su zipu pro kanjoną pravožti.